labai daug ekonomistų prognozuoja, kad rudeniop bus didelė, baisi ekonominė krizė su dar plus su energetiniu badu susijusi. Ir visokiais kitokiais dalykais. Ta prasme, mes einam smarkiai dideliais žingsniais į dugną. Ir štai mūsų vyriausybė, kuri labai supranta, ko reikia Ukrainai, kai jinai žiūri į savo žmonės, jinai atsisako jiems padėti. Mes turime visuomenę, kurioje didžioji dauguma gyvena iš minimalios algos. Dar ketvirtadalį mes turime iš tų žmonių, kurie gyvena už skurdo ribos. Ir mūsų visuomeniai vyriausybė nepadeda. Aš mano klausimas yra, kodėl Šimonytė yra tokia įžuli ir taip ciniškai spjauna savo tautą į veidą, varydama jų gyvenimų šuniui ant uodegos. Aš noriu jūsų paklausti, kodėl tyli, jeigu tai pasielgtų Johnsonas Borisas arba Lenkijos premjeras, jį nušluotų. Kas yra su lietuviais? Kaip jūs paaiškinat šitą tylėjimą ir negebėjimą pasakyti, nu, nebuvimą piliečiais faktiškai? Kaip jūs paaiškinat, kad žmonės tyli? O ne, taip pat kaip, tai čia yra tas uždraustos, dabar ketinamos uždrausti rusų kultūros, nu, tas viena ta citatų, amnarot bezmolstvavo. Darosi baisus dalykai, bet žmonės tyli. Aš manau, kad neilgai žmonės tylės ir dėl ko tyli irgi turėčiau paaiškinimą. Kaip psichiatra, jūs paaiškinkit, kas toj galvoj dedasi, kada leidžiama vaikams išvažiuoti, į ligoninės nepriimti, kada susitaikštoma, kad, vat aš pacituosiu, aš labai klausiausi jūsų, tai dabar turbūt baigin. Vat pavyzdžiui, paprastas dalykas, ane? Moteriškė, kuri per COVID-ą negavo pagalbos, numirė onkologinė ligoninė. Jie šiandien priteista 3200. 3200 už politikų sprendimus, tikriausiai nepagrįstus, nesuteikti mirštančiam ligoniui pagalbos. 3200. Daktarė, kuri numirė nuo COVID-o, jai išmokėto 150 tūkstančių. Tai kodėl žmonės taikstosi? Aš jau dažnai jų pačių klausiu, kodėl jūs leidžiat? Kaip rusai užaugino Putiną? Va dabar yra sakoma, rusai užaugino va tokį Putiną. Dėl to jie visi atsako. Tai va mes va šitą savo gyvenimą irgi kažkaip. Kas čia yra? Kaip užzombinama šitaip visuomenė? Čia gal yra keli skirtingi dalykai ir aš juos pabandysiu gal, nu, kiek man pavyks paliest, kaip bent jau kiek aš suprantu, tai COVID-as ir jo visas kontekstas turbūt jį reikėtų atskirti, nes ten irgi buvo fazės kelios skirtingos. Atsimenat, pradžioj COVID-o irgi buvo didžiulė visuomenės mobilizacija. Buvo tokia hiper savi apsauga, medikai iš gydymo įstaigų ėmė biuletenį, kad nesusirgtų, neužsikrėstų, žodžiu, buvo daug baimės. Tai nežinojom, kas yra. Jo, nežinojom, bet tuo pačiu labai stengiasi žmonės, nešiodavo senioram prie namų maistą, atneždavo, nupirkdavo, pasirūpindavo, paskui pavargo, atsibodo ir tada jau visuomenė pradėjo sakyti, žiūrėkit, čia taip yra negerai, mes turim nuomonę ir taip toliau. Aš manau, kad ir šitoj situacijoje bus lygiai tas pats, todėl kad mes dabar dar esam tokioj, jau sakykime, labai umioj pusiau šoko būsenoj, kada tikrai vyksta realiai baisus dalykai ir žmonės tuo metu, čia kaip streso metu, mobilizuojasi. Ir mobilizuojasi, pamiršdami tuos dalykus, be kurių, nu, kažkurį laiką galbūt galima gyventi, ar ne, kol tu galvoji apie gyvybės išsaugojimą ar kitų, tai tu dedi į šoną ten visokius, net ir depresiją žmonės užmiršta, nes jeigu neturi ką valgyti, tai 100 metų ta depresija.